Dear me officer, Elena Dapodiana. Officer. Bet iš tikrųjų, vienam reikalui ruošiamės visus metus. Super mergaitė. Labą dieną. Visas ofisas ruošiasi. Čia įsikūrė mūsų sistemų administratorius. Čia mūsų marketingo hebra. Varo dabar į autobusą ir į oro uostą. Žiūrėk, jau kiek sėdė to. Biletėliai, biletėliai. Einu su vairuotoju pasisveikins. Labas rytas. They don't know how you do it in the hood, man. Just go down, man. You just have to tell them, bring it on, man. Bring it on. Keliaujam, skrydis, artėja, baimė, pykina. Get down, get down, throw down. It's not a problem. If you really want to get a boy, got a gun. Get shot up. After that, I'm a bloody robber. Run it back like a knee. You know what I mean, but it's cheese. Ice cold, rakamakafou. Atvažiavę Vilniaus tarptautinį oro uostą ir šiandieną visi po sunkių metų važiuojam pailsėti. Skrenam į Ispaniją. Šiais metais aplankėm gal 40 skirtingų komandiruočių valstybių. You gotta stay! For your right! To play! Hello, problem. Kokia buvo jums pati įsimintiniausia? Man tai Šiauliai labiausiai patiko, nes mano baba iš Šiaulių yra, aš pats krauji šiaulietis. Tai gerai, aš tai, man tai labiausiai patiko Vegasas, kai senais vos nepraradom vienu iš mūsų darbuotojų čiarkasų. Va, jisai vos Vegasą nebuvo pasimetęs. Kadangi mūsų tiek daug, tai negalime eiti per paprastą terminalą. Teks dabar eiti per VIP. Ten, kur gribau skaitę. Yeah. Pound for pound, I knock them down on the block. So much they wanna leave your boy shot. Aha, 300 plus when I hit them like a Mack truck. You ain't trying to squabble, then you probably shouldn't act up. Reppin' my city, reppin' my city. Dirty, you know how it's going down. Man. Looking at me and song, somebody should have told him leave me alone. Yo, who wanna catch the fade? Y'all ain't trying to throw them hands. Rumble, young man, rumble. Dabar įkvėpkit, 3, 2, 1, važiuojam!